Tarsın yaptı. Şişen nasıl düzmüş. Ten kažkuran kalną. Aš užaugau. Nelabai matosi. Čia yra pliažas. Ten, kur srovė turėtų būti padangė. Ate, aišku, ne aš to. Tai va. Nu, tada. Žmonės papildomą tiltelį. Pabliausiais. Papildomą tiltelį susikelia. Nes ši, kai buvo patvinę, nėra prieiti prie šito liepto. Ai, va, dar ten toliau yra. Senas vienuolynas. Gal nesenas. Bet jame dabar gyvena žmonės. Kitos pusės jis grįžiau atrodo. Tai man. Nu ką, judėsim toliau. Ai, dar brūzgynai visokie.